Labas vakaras, jūs žiūrite ketvirtadienio dviračio žinias. Prezidentūra su užsienio reikalų ministerija vis dar nesusitarė dėl ambasadoriaus Lenkijoje. Padėtis tokia rimta, kad problemą spręsti ėmėsi net valstybininkų klanas. Na, o mūsų kūrybinė grupė pati be jokio klano pagalbos parengė jums štai tokias istorijas. Dirbtinis intelektas apskaičiavo, kad prezidento rinkimus laimės tas asmuo, kurį parems Širvintų merė Živilė Pinskuvienė. Seimo rinkimai jau lyginami su Palangos restoranų meniu. Pasirinkimas didelis, bet nieko nesinori. Išvarytas iš Seimo viešbučio Petras Gražulis prisijungė prie klajojančių romų taboro. Neseniai prasprūdo žinutė, kad regionų partija nebepalaiko Kazlų Rūdos mero Manto Varaškos prezidento rinkimuose. Partijos vadovybė to nekomentuoja. Todėl komentuojame mes. Kodėl tokie gražūs santykiai nesusiklosti? Ir ar nebus tarp regionų partijos ir Manto Varaškos įsipainijęs trečias žmogus? Tu matai, kokias elektros sąskaitas gavo Širvintų savivaldybė? Aš norėčiau suprasti, už ką. Sakai, kalėdų papuošimai? Sakai, elektros lemputės tiek prisuko. Tu ką, neišjung, jokių būdų. Ne, aš suprantu, kad mūsų biudžetas gali to nepatemti, bet grožis reikalauja investicijų. Patikėk, aš žinau, ką sakau. Na gerai, išjunkit pusę. Kol aš nesifotografuoju su širvintiškiais. Kas čia jūsų kaukė, čia ką, apiplėšimas? Bet žinokit, jūs jau pavėlavot, mūsų jau apiplėšė elektros tiekėjai. Ne. Aš esu Lietuvos Respublikos prezidentas, mūsų ekscelencija. Danas Nausėda, čia Širvintose viešpatė, mano, kodėl jūs nesakėte, kad jūs atvyksite, taigi mes būtume pasiruošę, būtume pakloję darželinukus, pakloję kilimą aikštėje, pakvietę kilimą darželinukus, kad jūs būtų pakvietę, pasitikę, nusilenkę jums. Tuoj paskambinsiu, išsukviesiu visus. Ir liepsiu sujungti visus kalėdinių papuošimų lemputes. Nereikia. Tuomet asmenukė vietos spaudai. Oi, ne, nereikia, aš čia inkognito. Inkognito? Slaptai. Na, žinote, aš netokiam merė, pas kurią lankosi svetimi vyrai, net jeigu jie yra Lietuvos prezidentai. Jūs, Živiliuk, neįsižeiskite, dėl to, kad aš pas jūs ne kaip pas Seimo narę, o pasitart dėl regionų partijos. Regionų partijos pirmininkas yra mano vyras Jonas. Taip, žinoma. O Lietuvos Respublikos prezidentas yra Dianos vyras Gitanas. Aš atvykau pasikalbėti su žmogumi, kuris priima sprendimus, Živiliuk. Išmintinga, pats galvojate? Aišku, kad žmona patarė. Ir apie kągi norite kalbėtis, ekscelencija? Perskaičiau, kad prezidento rinkimuose nebus regionų partijos delegato Manto Varaškos, nu, Kazlų Rūdos mero. Sakykit, ar tai tiesa? Ta partijos parama buvo tik trumputis nuotykis, na, kaip per Tinderį. Varaška mėgsta tokius santykius be rimtų įsipareigojimų. Tiesą sakant, jis tokius santykius ir te mėgsta. Tai paremkite mane prezidento rinkimuose. Viešai, oficialiai. Ir svarbiausia, žinoma, per Tinderį. Per Facebooką. Mes, regionų partija, jūs prašote mūsų paramos? Tai, kad ne viena partija manęs neremia. Ne viena. Tikėjusi, kad bent socialdemokratai parems, bet Sysas pasakė, kad to nebus. Kad greičiau jie Andriukaitį vėl iškels, negu mane palaikys. Tai, bet prie ko čia regionų partija? Tai juk mane labiausiai remia žmonės iš regionų. Ta suprantu, bet kam jums apskritai ta partinė parama? Be jokios partijos palaikymo. Nu jau aš greičiausiai būčiau kaip atskalūnas, kaip radikalas koks.
Nu, paprasčiausiai, koks individuali veikla. Maniau, kad tai jūsų stiprybė, kad ekscelencija nesate siejamas su jokia partija. Tai juk galioja tik pirmai kadencijai, Živiliuk. O antrai kadencijai jau reikia partinio palaikymo, kaip nesupranti. Adamku per antrą kadenciją palaikė liberalios jėgos, kad jas kur galai dabar. Grybauskaitė konservatoriai, o aš dar nesusiradau partijos, kuri mane palaikytų. Dar negimė tokia neverta. Na, jeigu atvirai, tai mes planavome iškelti ką nors iš savo partiečių prezidento rinkimuose. Galvojau, gal tai bus mano vyras kandidatas į prezidentus, na, suprantat, skamba intriguojančiai. Tikriausiai suprantate, kaip svarbu palaikyti intrigą. Santokoje? Politikoje. Atsiprašau. Prašau. Na, tarkim, gerai. Regionų partija jūs palaikys. Kas mums iš to? Kaip tai kas? Turėsit savo prezidentą? Galėsit prisistatyti, jeigu taip norit. Prezidento partija. Prestižas. Papasakokite daugiau. Planas toks. Jūs padėsite man per prezidento rinkimus. O jūs mums padėsite per Seimo rinkimus? Mano pasiūlymas buvo iš vienos dalies. Tuomet sutarkime, kad per Seimo rinkimų kompaniją mūsų partija galės naudotis bent jau jūsų nuotraukomis. Tai, kad mano nuotraukos nedaro tokio įspūdžio rinkėjams, kaip kad jūsų nuotraukos nuteistiesiems. Bet tiek to. Sutinku. Na, tuomet aš tikrai labai rimtai apsvarstysiu jūsų pasiūlymą, ekscelencija prezidentė, ir žinoma, pasitarsiu su savo vyru. Ar jūs visada tarėtės su savo vyru? Visada? Pavydžiu. Pasisekė jam. Tai aš keliausiu, jūs ilgai neužtrukit, Živiliuk, nes rinkimai tai labai arti. Spręskit kuo greičiau. Kažką pamiršot, prezidentė? Ignas Vėgėlė, kaip netikėta, užeikit. Žiūrėkit, Sūrskis, toks hipotetinis klausimas pačiam. Po 27 metų praleistų vienoj darbovietėj, staiga imat ir netenka darbo. Ką veiktumėt toliau? Ką aš jums pasakys? Pala, tai tu dabar pelė brutai, dabar tu pats šito savo ilgiausias vinurėzą įsitraukęs, man dabar dūri, brutaliausių būdų, išdavystės dūri, kur tai strapšonkuliu, kad mane išmėšti iš televizoriaus ekrano, ne? Aš suprantu, kad jūs sovraprotiškas esat, kad jūs viską labai tiesiogiai priimat. Bet aš nuo pat pradžių, kai jums sakiau klausimas, nu, ne apie jūs, čia hipotetiškai aš. Ai, hipotetikas. Nu tai, žinokit, nu, atsakant jūsų klausimą, tai ką aš? Aš kovočiau lygi galo, aš pato kaip išmeta, tai paskum jau kandidatuočiau per naują į atsilaisinusią vietą. O jeigu jums būtų uždrausta 10 metų į tas pareigas kandidatuoti? A, tai jūsų reiškiasi dabar intrigos ant mane, jau šitokį lygį pasiekė. A, reiškia po visų šitų ilgų metų, po šitų ilgų dekadų dešimtmečių darbo kartu, bičiulystės, kamaraderiškumo, draugystės, atlapaširdystės ir kaip be jo kreditoriaus ir skolininko santykių, po visų diskusijų, reportažų, kiek turėjau, valaisi mane savo tas purvinas kroksų kanopas iš... Ką žiūrėt? Žiūrėk, durniau, nu gal taip dais, nu čia tikrai ne apie tave, čia aš apie Petrą Gražulį. Tai taip išeina, kad mano darbo vietė yra saugi? Nu, kol kas dėja taip. Nu, bet tai gal jūs pagaliau pateiksit savo kažkokių nors įžvalgų, ką galėtų gerbiamas Petras Gražulis toliau veikti po 27 metų tokios karjeros gyvenime. Tai kaip ne kaip... Nu, vis tiek 27 metai įdirbi. Nu, aš supratau jūsų klausimą dabar. Na, Seime normalus yra. Now you're talking, gerai, atsakau. Da, darbo rinkoje. Nu, supratau! Situacija, neslėpkim to fakto, sudėtinė. Žmogus neteko darbo, žmogus neteko Seimo viešbučio, žmogus neteko sąžinės. Žmogus faktinai praktiškai liko išmestas ant gatvės. Nu, tai taip išeina, kad Petras pirmasis Lietuvos politinis benamis. Gal ir ne pats blogiausias variantas, nes Gražulis yra įpratęs iš mokesčių mokėtojų pinigų būti išlaikomas. Tai gal
Pastovės kur nors prie Aušros vartų irgi kažką gal susirankios? Baigitės čia fantazuoti. Gerbiami Vilniaus benamiai jau seniausiai visas zonas į medžioklis yra pasiskirsti tarp save. Nu tai gal, o gal į Gargždus važiuos gyventi, ten kažkaip jį myli? Nu jūs nemaišykit meilę su politika. Kaip Gražulis neteko mandato ir įgavo politinę liečiamybę, tai jo kaip kvartiranto net nenori niekas iš vis matyti ir priimti. Nu, kažkaip net pagailo tą Petro, tai ką jam dabar daryti gyvenime? Nu, skaitau, yra vienas dalykas, kurį Gražulis dabar turėtų daryti. Reiktų, kad jis už paskutintas kapeikas nusipirktų tokį autobusiuką, kaip pupų dėdė, ir važinėtų po Lietuvą su amžina rinkiminė kompanija. Bet mes tiesa pamiršom visiškai Gražulio padėjėją, Seime Naglį Puteikį, ką tas darys? A, šitas, tai sužinokit, žmonės jį jau matė prie Aušros vartų, žinokit, stovėjo. Su ištiesta ranka? Ne, meldėsi, kad darbo gautų. Nu, toks nepražus. Jeigu neužgers, tai gal ne. Jeigu užgers, tai galės vėl Klaipėdos mentūrai lot per grotas ant pareigūnų. Abizjanikė. Abizjanikė. Eko žiūri. Chronis. Ot. Sociologai sako, kad prognozuoti kitų Seimo rinkimų rezultatų praktiškai neįmanoma. Nutikti gali bet kas, nes net trečdalis rinkėjų yra neapsisprendę, už ką balsuos. Taip išeitų, kad svarbiausias žmogus parlamento rinkimuose yra nežiniukas. Šiam bus interviu su kalėdų seneliu. Labai noriu pasirodyti jam gera mergaitė. Jis ten kažkokį sąrašus, ar ne, veda? Jo. Kaip sakot, kaip nėra kalėdų senelių? Ai, studijai nėra? Ne, Gražulis mums netinka. Piktus, bet ir vis kita laida rodo. Raskit ką nors. Gerai, pradėsim. Labas vakaras. Eterė landa su Rūta laida, kuri visada randa ką parodyti, net jeigu žiūrint norisi užsimerkti. Visuomenės apklausos rodo, kad rinkimuose viską nulems šiuo metu dar neapsisprendę rinkėjai. Kadangi trečdalis žmonių nežino, už ką balsuos, laimėti gali bet kas. Šiandien ir pakalbinsiu vieną tokių neapsisprendusių žmonių, poną Aldoną. Labas vakaras, labas vakaras. Labą dieną. Dūs bendrai gal jau ir vakaras. Iš tikrųjų, labai ačiū, kad pakvietėt, nors iki paskutinės akimirkos nebuvau tikras, ar ateisiu. Na, bet jūs jau esate čia. Sakykite, prašau, ar jūs tikrai nežinote, už ką balsuosite? Patikslinkit, apie kuriuos rinkimus jūs kalbate. Apie prezidento? Dėl šitų dar nesu tikras. Europos parlamento? Dėl šitų dar neapsisprendžiu. Seimo? Apie šitos iš vis net neįsivaizduoju, už ką reikės balsuoti. Bet juk tiek yra informacijos, tiek argumentų už vienus ar prieš kitus, bylos, skandalai, reformos. Kaip jūs sugebėte išlikti apskritai toks abejingas? Aš neabejingas. Aš neapsisprendžiu. Aš įvykiais domiuosi, aš žiūriu laidas, taip kartais net ir jūsiškė. Aš tiesiog neskubu apsispręsti. Kodėl? Na, yra toks posakis. Žmogus apsisprendžia, o Dievas juokiasi. Na, nėra tokio posakio. Bet yra toks gyvenimo dėsnis. Mano pusė giminaičių kažkada buvo apsisprendę balsuoti už liberalus. Aha. Ir mane jau buvo įtikinę. Ir tada... Masiulį pagavo su dėžute. Ir teko kažkaip skubiai keisti sprendimą, ar ne? Taip. Kaimynas mano dar prieš savaitę sakė, kad balsuos už celofaną. Celofaną neįregistravo prezidento rinkimus. Žmona mano nori balsuoti už Blinkevičiūtę. Bet ta vis neina. Žodžiu, pats gyvenimas išmokė, kad nereikia skubėti apsispręsti. Bet jūsgi vis tiek už kažką balsuosite, ar ne? Be abejo. Bet dabar neklauskite už ką. Aš apsispręsiu rinkimų dieną. Tiksliau net ne dieną, o akimirką. Kai jau pasiimsiu balsavimo lapelį. Va, kaip tuo momentu šausi galvą. Taip ir balsuosiu. Na, bet tokių neapsisprendusių yra labai daug, ar ne? Jeigu visi balsuos pagal vienos akimirkos būseną, tai rinkimų rezultatai tampa labai sunkiai prognozuojami. Tai ir gerai. Anokščias smagumas eiti į rinkimus, kai jau prieš metus žinai, kas nugalės.
Ne, mes neapsisprendę rinkėjai. Mesgi esame demokratijos razinka. Kaip sakė Bulgakovas. Žmogus be vidinės staigmenos yra neįdomus. Bet tuo met viso šalies ateitis tampa priklausoma nuo žmonių, kurie yra neapsisprendę, kurie į rinkimus eina gerai visko neapmastę ir neapgalvoja. Tai labai gerai, nes tai atveria naujas galimybės. Štai aš kartą restorane, pagautas tokio momentinio impulso, užsisakiau veganiško mėsainio. Jeigu aš būčiau iš anksto apgalvojęs, ką užsisakyti, aš niekados nebūčiau rinkęsis tokio daikto. Bet kadangi sprendimas buvo spontaniškas, užsisakiau ir suvalgiau. Patiko? Ne. Ne, paskutinė sekundė padarytas sprendimas nebūtinai yra geras, bet nebūtinai visada blogas. Gerai, sakykit, prašau, ar jūs dažnai apsisprendžiate paskutinę akimirką? Beveik visada. Kai baigiau mokyklą, nežinojau, kur stot. Apsisprendžiau tik paskutinę akimirką, jau nešdamas atestatą į aukštąją. Ir kur apsisprendėte? Į teisę. O mano klasiokas... Nuo 7 klasės norėjau būti teisininku. Jis buvo apsisprendęs ir neįstojo. Ir staiga jis nebežino, ką daryti. Vaikinui šokas, aš irgi tiesa neįstojau, bet man tai koks skirtumas. Svajonių ten studijuoti vis tiek neturėjau. Apsisprendžiau tik paskutinę sekundę. Tai per gyvenimą jūs einate tokiais akimirkos kaprizais, ar ne? Taip. Ir pasakyčiau, žinokit, kad visai toli nuėjau. Aš nesigailėjau nei vieno savo sprendimo gyvenime padaryto paskutinę akimirką. Nu, gal tik tai dėl vieno šio. Kokio? Kokio? Dažnai tėvai, dar iki gimstant vaikeliui, jau žino, kaip jį arba ją pavadins. Aš, aišku, nebuvau apsisprendęs. Sprendimą priėmiau tik jau pildydamas metrikacijos dokumentų. Aš galvojau, o va taip, kas šaus į galvą tą momentą. Va taip ir apsispręsiu pavadinti sūnų. Man sūnus tada gimė. Ir? Idelšvansas, nu, savaime jisai gal ir nėra blogas vardas, bent jau kol nepradėjai eiti į mokyklą. Nu, o po to jau vis dėlto tenka truputėlį pakentėti. Gerai, o jūs, sakykit, nepatirėt kažkokių tai vat nepatogumų dėl tam tikrų sprendimų, kurių jūs nepriemat iš anksto? Kažkada Netflixo prenumeratą užsisakym. Na, vakare dabar atsisėdam, kad nors pažiūrėt. Tai, žinot, aš valandą einu per žanrus, per anonsus. Nu, niekaip negaliu apsispręst, ką žiūrėt. Na, tai per 3 mėnesius dar ne vieno filmo taip ir nepradėjom žiūrėti. Viskas kaip nueinam gult. Na, aš labai tikiuosi, kad kai apsispręsite per rinkimus, tą vakarą irgi visi galėsime nueiti gult. Dėkoju, kad neapsisprendusiam už ką balsuoti ponui Aldonui. Ačiū jums labai, Aldonai. Čia buvo Landa su Rūta. Kitoje laidoje labai tikimės parodyti asmenį, dėl kurio egzistavimo iki šiol kyla dideli ginčiai. Kalėdų senelį? Valstybininką. Iki. Gerbiamas Urskė, LRT visai nesenai padarė tokią labai įdomią gyventojų apklausą. A, klausė, kuris dviračio žinių peliukas labiau patinka. Oi, ne, nu ką, ir taip aišku, kuris. Ne, klausė, ar žmonės, kaip čia, ar pritartų nekilnojamą turtą mokesčių. Ir tam reikėjo apklausos, taigi ir arklių, aišku, kad ant Lietuvos neatsirastų nei vieno žmogaus, kad ras pritartų šitokie erezijai. Žinokit, 3% lietuvių sako, kad pritartų. Nu, neklaidinkit žiūrovo. Tie 3% nu, tikrai nėra lietuvaičiai. Čia yra va, šitie italai, kurie atsibasto čia į lietuvėlę, išteka už lietuvaičių merginų geltonkasių. Ir jis jom kur nors provincijai kepa pizzą savo. Nu, nėra Lietuvos provincijoje tiek pizzerijų su tikrais italais. Nu, tai dar visokie startuolių legionieriai. Joks lietuvis sveikam protė niekada nemokės šito nekilnojimo turto mokesčio. Jis mokės, bet mokės pagalbės mokestį, barzdos mokestį mokės, vonios gyvatėlės mokestį mokės, dešimtinė bažnyčiai.
Bet šito tai tikrai niekada. Sakėt, kad nekilnojamo turto mokestis būtų erezija. Nu, nes negali apmokėti sielos būsenos, gyvenimo tikslo ir egzistencinės prasmės. Nu, bet sakyčiau, kad visi šitie trys dalykai ir yra lietuviui, nu, nekilnojamas turtas. Tai čia yra šventa. Čia kaip iš bėdos valgyti arklieną. Jo, iš bėdos gali, bet lietuvaičiui tai čia bjauru, nepriimtina, koktu. Sutikčiau su mintim, kad lietuvių nepakeliama būti be būto, nuosavą, aišku. Nu, viskai teisingai. Nuosavą būtų įsigijimas yra privalomas, kad ir kokie periborai būtų euroborė. Nu, neveltui Lietuvos nekilnojamo turto rinkoj paraleliai egzistuoja dvi problemos. Būstas neįperkamas, bet ir nėra ką pirkti. Nu, vat, nebereikalo žodžiai būtas, būtis, būtis yra tas pats kaip ir žodis. A žinot, ką lietuvaitis daro pirmiausiai įsigijęs būstą? Kurtuvės. Nu jo, įkurtuvės šiais laikais netgi svarbiau už krikštynės. Bet norėjau pasakyti, kad kaip nusipirko būtą, lietuvaitis iškart ką daro, tai perka antrą būtą. Kaip investicija. Investicija čia toks sausas merkantilinis terminas, o mes gi kalbam apie gilesnius dalykus. Vienas būtas lietuvaičio gyvenime yra tik tais būtas vienas. A jau du būtai, tai jau yra tokia, nu, laimės kokia tai viltis. A jau trys būtai, tai čia jau tokia rimta pretenzija į laimę. Nu, jeigu dar pavyksta nusipirkti ketvirtą, tai apie tokius sakoma, kad o, nu, gyveno laimingą gyvenimą. Todėl visokie bitkoinai Lietuvoje dar ilgai neprigys kaip investicija. Lietuvaitis pinigus kiša tik tais ten, kur yra plintusai, apvadai, kur gali delno patapsėjimų išspajusti gipskartonio faktūrą, istoriją, ten viską, gal net kainą. Nu, va tokia lietuvių būtovės slėpiniai. Žino dėl to, kad būtas dėl to, kad tu, nu, būti tame būte. Taip. Taip, o būtovė, tai kai tu būtovinai būte. Mhm. A, Na, tiek to. Ne tiek to, jūs nemokit rankotų mojoj ranką. Ką, musės nuo manęs nori nuvaryti, ką aš to gal smirdu, kaip kur karalius pėščias vaikšto. Nu, šiandien gal biškį ir smirdot. Sveikučiai, mano abaliukai ir kriaušytės. Nu, jau prinokot, mėgelį? Neprinokot? Tai gerai, tuomet klausykitės pasakėlės būtent apie vieną tokį abaliuką. O buvo taip. Ant aukšto, aukšto prie aukšto šlaito, augo šlamėjo ir vaisius nokino didžiulė prie didžiulė sena obelis. Gražus, ką jis, vaikeli, gražus, tiesiog užauginti jos tie obaliukai buvo, rodant skraščiai, traškus, sultingi ir visi kaip vienas panašus. Nokdavo jie savo prieš saulę, ant sunkių šakų vos išsilaikydami, o atėjus vienai gražiai dienai, minkštai tai šlumštendavo ant vešlio žulės ir ne vienas jų toli nuo obels nenuriedėdavo. Ir štai vieną gražią rudens dieną toks nusveikai, kad raudės apvalainas abaliukas irgi suprato, kad pagaliau ir jam atėjo laikas atsisveikinti su šaka. Paskutinį kartą pamojavo mamai obeliai koteliu ir sėkmingai plojosi ant žemės. Jau įsivaizdavo, jis sakė, nu kaip ramiai savo ir toliau šildysis prieš saulę, kol netei šeimininkas su krapšoku ir jo nesurinks. A bet koks netikėtumas, suprantai, jam kliuvo nukristi ant pačio, nu kaip šitą, galvos šlaito, nuo kurių įstaigai ėmė visą jėgą jį rėdėti. Rėda mūsų obuliukas ir niekaip nesustoja. Jau ir kalvos papėdė, jau obuliukas ir į platų kelią išvinguriavo, bet kaip nesustoja. Taip nesustoja. Nu, galvoja savo, raudot skruostis. Nu ir kažin, kur čia ta riba, kur dar yra, a? Nu, vat, kur ta riba, kur yra dar netoli nuo obels. Ir kur jau yra toli nuo obels. Nu, negi čia dabar taip gaunas, kad aš patarlių išmintį paneiginėjau. Nu, bet mūsų herojaus, kad tu būtų optimisto, ir jis iš karto rado privalumų savo situaciją. Nu, sako ir gerai. Riedam toliau. Gal, pavyzdžiui, aš tapsiu Gineso rekordininku, kaip toliausiai nuo obels nuriedėjęs obolys. Jau įsivaizdavo, kaip jis apie jį laikraščiai ten ar portalai rašo, kaip apie jį reportažą net pačioj panoramą rodo. Kai staiga jis ėmė, pajusti, kad rieda vis lėtin, kol galiausiai visai sustojo. Apsidairo abuliukas aplinkui, bandydamas suvokti, kurgi jis čia nutupė. Ir negali patikėti to, ką mato. O pupso jisai po kita pakeliui pasitaikysi obelim. Na, ir tu dabar įrodi, kad geras. Juk tu čia nuo kitos obels esi nuriedėjęs. Tai va, taip ir liko mūsų herojus be rekordų, knygos ir reportažų per panoramą. Tai bent jau aš
Bent jau aš apie jį jums pasakėlę pasiekiau, supranta, nors tiek eterio. Vis šiokia nauda. O moralas pasakėlės būtų toks. Nuo likimo ir nuo patarlių nepabėgsi. Viskas, viso gero, labanak. Čiau, obuliukai, susitiksim, obulieniai. Kaip jėkingai pasakiau. Ačiū žiūrėjusiems, o atsisveikiname linkėdami jums gražių, jaukių, laimingų ir svarbiausia saugių kalėdų. Gausaus kūčių stalo ir kad nekiltų sunkumų virškinimo trakte. Kad kelionės namo būtų sklandžios, o pokalbiai prie stalo nevirstų ginčiais už ką balsuoti. Ir kad viskas mums ir tiems, kas šalia mūsų, būtų gerai. Iki.